Pasveikinti prisijungę prie šios tiesioginės transliacijos iš Ežerų krašto Utenos, kur daugiafunkciame sporto centre jau už kelių akimirkų startuos mūšis tarp Utenos Juventus ir... Kol kas pirmenybių krepšininko akistata. Vaidas yra ant parketo, Cedrikas Barefieldas, Marius Kiltonavičius. Šis Utenos pusėje, čia kol kas rezultatas buvo lygus iki štai šio Martyno Gecevičiaus tritaškio. Antrą kartą Palūzas, vienas, vėl gerai juda kamuolys. Ir vėl tas pats derinys, Rafa Lūzas, Abramo Cankai. Netrukus Kupšas vietoje Jonas matysime. Vaida čia Bukaitį, nesvarbu, kad Kupšas dabar pataiko. Jis ir vėl minties nėra. Vardy ties klaidos riba, tačiau kamuolį išsaugo ir Cedrikas Barefieldas užbaigė pirmąjį kėlinuką. Jis yra kur kas trumpesnė. Oi, puikus namų darbas. Iš pakrepšio kamuolys atsidaro užtikrintumą. Kariniauskas drąsiai iki galo pats. O 7,5 dabar bus ir antras dėjimas. Dėjimo nėra, bet yra dar geriau žvelgiant iš kitą. Tai yra gynybinė stilius. Taip, krepšininkas. O čia yra Vaidas Kariniauskas. Kariniauskas savo komandoje metantis baudas. Čia vėl Kariniauskas, vienas prieš vieną. Įveikia du varžovus. Ir 2 sekundės, nes pats Kazakauskas ir pataiko. Julius Kazakauskas su pirmosios rungtynės. Šulskis. Bando pagauti judesyje, realiai Vukbordi ir čia Vytauto Šulskio. Bet 2 metai ir 1 savaitė, jeigu esam preciziškai tikslus judelis. Barefieldas super sudėtingas metimas susirena. Cedrikas Barefieldas. Kanaldai 21-19 ir kontratakoje. Juventus turi plus 4. Prašoma, jie laimė kėlinuką 28-22 ir dar ir šansas. Moksanka veržiasi arčiau krepšio ir sudėtingas bei taiklus italo metimas. Pradėt savo ataką, o išskydusi Nevėžio gynyba. Gecevičius 3 iš 9. Juventuso persvara iki 14 taškų. Bukporti nori pamėginti antras į pataikyti iš toli ir tą ir daro. Arielis Hurt. Klausimas. Nelabai geras perdavimas Šulskiui. O čia jau Vytauto patirtis. Olimpietis iš 12 taškų skirtumas, kurį jau susikrauna šeimininkai. Vytas Šulskis verčia 20. Atspindės tai, ką matėme antroje susitikimo pusėje. Arielis Uporti. Nesėkmingas paskutinysis. Šių rungtynių metimas Vytas Šulskis atkovoja 5-ąjį kamuolį po savojų krepšių ir įtvirtina Utenos Juventuso 20.